Robertas F. Kennedy štai atskleidė demokratus nuodijančius mūsų vaikų maistą ir sako, kad prezidentas ir aš ruošiame sustabdyti masinį Amerikos vaikų nuodijimą. Atkreipkite dėmesį, ką jis čia susisatęs ant stalo turi. Helmano majonezas reiškia čyzai, kažkokie čipsai, kažkokie ar nekremukai, kažkokie čiupa-čiupsai, ar kas čia, kas čia, Kinder šokoladas, net nežinau, nesvarbu, koks skirtumas. Būtų čia estrelos ar šudelos, ar kas tik nori, reiškia, prisidėjęs krūvą produktų, jis jau kalba apie tai, kad amerikiečiai yra nuodėjami. Taip, kad šito vietoje eina didelės permainos. Taip pat jisai pranešė, kad sausio 20 Trumpo baltieji rūmai patars Jungtinių valstijų vandenų sistemai panaikinti Floridą iš viešo vandens. Floridas yra industrinės atlikos siejamos su artritu, kaulų suskilimais, kaulų vėžių, intelekto praradimu, neurologiniais sutrikimais ir skydliaukės susirgimais. Wow. Suokalbio teorija dar visai nesenai buvo. O dabar jisai jau sako, kad bus pašalinta visa tai. Čia yra tikra.